Karjeros akiniai. Laidą Karjeros akiniai pristato kalba Darnaus žmogaus centras. Sveiki, radijo klausytojai, sveiki ir tie, kurie įsijungėte vaizdo transliaciją. Darius Matas sveikinasi su jumis, laida Karjeros akiniai. Praktiškas žmogus yra tas, kuriam ypač svarbus rezultatas, kuris turi apčiuopiamą išraišką. Na, o kokios specialybės tinka praktiškiam žmonėm? Apie tai šiandien laidoje plačiau mes ir kalbėsime. Mano pašnekovės edukacinių bendrovių grupės kalba kūrėjas, profesionalus konsultantas karjeros ir vidurinio mokslo klausimais, sertifikuotas Morris Beer Multiple Nature specialistas Rytis Jurkienas. Sveiki. Sveiki. Taigi, praktiškumas, kuo jis toks svarbus, kalbant apie karjerą? Tai pati sąvoka praktiškumo, žmonės kiekvienas labai tą skirtingai interpretuoja, jeigu mes pažiūrėsime aplamai apibrėžimą, kas tai yra praktiškumas. Tai sako patogus, praktiškas, tinkamas naudoti, nu, vat, kas yra, sako, šitas žmogus yra labai praktiškas, šitas nepraktiškas. Ir iš tiesų karjeroje mes turime tokį dėmenį, kuris gali net ir būti matuojamas instrumentais, kaip praktiškumas. Ir tas praktiškumas, tai kaip jūs gražiai sakėte, yra gebėjimas siekti rezultato, bet tuo pačiu tas rezultato, svarbumas to rezultato apibrėžia tą praktiškumo lygį. Ir jeigu mes paimtume, na, galime pabandyti padaryti tokius tris lygius praktiškumo. Tokie labai labai, kaip aš juos vadinu, super praktikai, tokie vidutiniai, na, ne vidutiniai, bet per vidurį, ir tokie žmonės, kurie yra nepraktiški. Ir kai mes pasakom, tai tarp mūsų kalbant žmonėse, kur nors pasakom, šitas žmogus yra nepraktiškas, tai lyg tai iš karto atrodo, kad jis kažkas su juo ne taip, jisai turėtų būti praktiškas, nes jam kažkas negerai. Tai vat karjeros požiūriu, tai nėra nei gerai, nei blogai, tiesiog tiem žmonėm tinka skirtingos karjeros ir jie visi, visos tos trys kategorijos gali save puikiai realizuoti. Jeigu pamatyčiau pailistruoti pavyzdžiais, tai tarkim, na, išėjome mūdų padiskutuoti apie gėrį, kas yra gėris. Ir diskutuojame apie tai. Tai ta pirmoji kategorija žmonių, tie super praktikai. Jie po kokių 20 minučių išėjo, nes taip ir nesuprato. Nei tu jo paragausi, nei tu jų pavalgysi. Ką tu su to gėriu darysi? Nu, iš vis kažkoks nesusipratimas išėjo. Tie, kur per vidurį, jie taip su malonumu atbuvo iki to ir galvoja, bet vis dėlto jiems norėtųsi kažką su to gėriu padaryti. O tie, kur visiškai žmonės nepraktiški, jie buvo taip įsitraukę, išėjo su transparantais į gatvę, sakydami, mes dabar pakelsim gėrį žemėje 10%. Tai kiekvienai kategorijai yra skirtingas tas suvokimas, bet labai yra svarbu pažiūrėti, koks yra jaunas žmogus, jam pačiam yra labai svarbu žinoti jo praktiškumo lygį ir pagal tai labai skiriasi karjeros. Gerai, tai labai praktiškas, labai nepraktiškas, vidutiniškai praktiškas. Pagal ką tai galima išmatuoti? Kaip? Na, matuojant intelektus, tai netiesioginis dėmuo yra erdvinis intelektas. Žmonės su aukštu erdviniu intelektu yra linkę būti praktiškais. Mūsų kitas instrumentas, kuriuo matuojame praktiškumą, tai yra mes matuojame erdvinį intelektą ir tokį mechaninius gebėjimus. Reiškia, kaip žmogus orientuojasi apie mechaniką. Bet mechanika ne per fizikos prizmę, apie tokius labai paprastus pavyzdžius. Na, tarkim, palapinė, parodyti, iš kur pučia vėjas, kaip įsmeigti koliuką, kad palapinė nenugriūtų. Tasme, nereikia ten jokių nei geometrijos, nei fizikos žinių, tai tokiu būdu mes galim praktiškai išmatuoti. Tačiau, kadangi tais instrumentais naudojasi dalis žmonių ir labai retai užklausa pati būna kaip praktiškumo matas. Praktiškumo matą mes gauname kaip vieną iš rezultatų. Tai iš tiesų mes tą galime pažiūrėti realiame gyvenime. Ir tas matosi jaunam žmogui, kaip jisai save realizuoja, kokiomis veiklomis jisai užsiima. Ir vieni žiūri apie konceptus, apie kažkokias idėjas ir kitus dalykus, ir jiems visiškai nėra labai didelio noro imti ir čia pačiam pagaminti. O kitas žmogus nori imtis ir krapštytis, daryti pats čia ir dabar savo rankomis, ir jam ten žiūrėti, skaityti kažkokią istoriją, teoriją yra visiškai neįdomu. Jie tiesiog kaip priešingi poliai. Vienas gali būti sukaupęs daugybę žinių apie technologijas, konceptus ir kaip tai veikia, tačiau jeigu jam reikia padaryti kažką savo rankomis, jis yra beveik neįgalus. Jis niekada to nedarė. Jis gali bandyti, bet jis niekada to nedarė. Kitas, jeigu paimtume tą super praktiką, jis galbūt nežino jokios teorijos. Tačiau jisai paėmęs gali meistrauti, gaminti, kažką tai kažkur tai sudėti. Na ir yra ta vidurinė dalis, kuri tobulai taiko teoriją praktikoje, kurie gali ir su vienais būti, ir su kitais būti. Jūs taip daug minite įvairių inžinerinių bruožų turinčius darbus. Mhm. Ar tai reiškia, kad praktiški žmonės tai yra būtinai tiksliųjų mokslo atstovai? Visiškai ne. Visiškai ne. Nes tikslieji mokslai, jie yra susiję su daugybė kitų gebėjimų. Ir aš tiesiog pasakiau, kad tas toksai galbūt tas inžinierinis per mechaniką nuskambėjo tiesiog koks yra būdas pamatuoti. Nes jie visai neturi būti tiksliųjų mokslo atstovai, kad mes galėtume tai išmatuoti. Bet praktiškam gyvenime tai nėra susiję jokių būdų su inžinierija arba neinžinierija.
Tačiau kai kurios specialybės, mes vėl tą pačią inžinieriją palieskim, jinai pati iš savęs yra praktiška ir taikomoji. Nes ten reikalingas ir erdvinis intelektas, ir kiti dalykai. Ir čia vat, Anglijoje buvo labai gražus pavyzdys, man teko būti universitete, ir universitetas sprendė problemą, universitetas esantis inžinierinėme klasteryje. Klasteris tai aplinka, teritorija, kur yra labai daug pramonės įmonių, ir kurios duoda daug užklausų universitetui, kad jie jiems paruoštų daug inžinierijos specialistų. Na ir kaip yra toksai abipusės laimi. Nes vieniem reikia inžinierių, kiti tos inžinierius gamina. Ir po kurio laiko pradėjo pramonės skųstis, kad jų mums neatsiunčiate inžinierių. Sako, kaip neatsiunčiam? Sako, mes jų pagaminame tiek, kiek reikia, mes net daugiau jų priimam. Pažiūrėkit, šiais metais baigė ten tam tikras skaičius inžinierių. Jie sako, ne, ne, bet sako, jie pas mus neteina. Ir jie tada pradėjo žiūrėti, kame, kas nutinka, paaiškėjo, kad aukštesnius pažymius stojimo metu turi tie žmonės, kurie nėra tokie praktiški, kurie labai gerai mokėsi teoriją. Ir jie turi aukštesnius pažymius, nes pasirodo tie žmonės, kurie yra tie vadinami super praktikais, jiem teorija atsieta nuo praktikos yra labai nepriimtina. Jie tiesiog negali. Jeigu jie tik tai mato, kad nėra taikomumo, jiem na, tiesiog tai tampa nebepriimtina, jie nebelenda to žinios į galvą. O jeigu mes paimsime gamtos mokslus, tiek fizika, tiek biologija, tiek chemija, tai yra patys praktiškiausi mokslai. Ten daugiausia turėtų būti eksperimentų, bandymų ir viso kito. Ir jeigu tik tų eksperimentų, bandymų nėra, ta mechanika, tai yra visiškai teorinė, kažkas apie elektrą, kažkur tai, ir tu negali niekaip to pačinėti, tai tas žmogus labai praktiškas, jisai neteina į tą inžinieriją. Tada į tą inžinieriją sustoja nepraktiški žmonės, ir tada jie pabaigia, jie net neketina eiti dirbti tas pramonės įmonės, jie ieško kitur. Ir štai tas praktiškumas iš tiesų išsilieja į tokį dalyką, kad žmonės kaip ir įgyja specialybę, tačiau paskui savęs negali realizuoti, nes jiems labiau patinka darbas su teorijomis ir konceptais. Ir tokių darbų tikrai yra labai daug. Jų, ko gero, yra netgi daugiau negu tų, kur reikia tiesiogiai kažką tai taikyti, ką tu sužinoji. Ir tokiu būdu tas pasirinkimas tarp labiau teorinio darbo ar labai praktiško, jisai atsiranda jau po to, kai tu baigi universitetą. O iš tiesų jisai turi įvykti prieš pasirinkant, nes tau reikia pasirinkti arba labai praktišką specialybę, arba ją mažiau praktišką. Na ir kaip sakiau, yra tas toksai vidurys žmonių, kurie gali taikyti teoriją praktikoje labai gerai. Jie gali būti ir šitoj pusėje, ir šitoj pusėje. Nes tada taip galima suprasti, kad jau ugdymo procesas turėtų būti šiek tiek kitaip orientuotas į tuos labai praktiškus žmonės ir tuos mažiau praktiškus žmonės, nors jie galėtų dirbti toje pačioje sferoje. Taip, ir iš tiesų ugdymo procesas, jis turėtų būti maksimaliai praktiškas, nes šiuo metu to tiesiog dabar labai trūksta, ypatingai gamtos moksluose. Ir jeigu paimsime arba IT tojim pačiam, tai mes čia nesenai girdėjome, kad mes dabar paruoškime daugiau IT specialistų. Tai kaip mes juos daugiau paruošime, jeigu tie praktiški žmonės, jie eina ir daro kažką tai pas save namuose arba dar kažkur, tai negaudami čia tų praktiškų žinių. O tie, kurie nori gauti teoriją ir žinias, jie paskui negeba to pritaikyti praktikoje. Pažiūrėkime į tą kitą pusę, kai yra žmonės, yra tokių specialybių, tarkim, mokytojo, ne, visokiai universitetinės specialybės ir kiti dalykai, kur žmogus dirba su teorijomis ir konceptai. Tas pats marketingas. Pašnekėk su marketingo žmogui, sako, oi ne, ne, marketingas yra be galo praktiška specialybė, juk ten reikia viską išmatuoti, kiek atėjo, kiek pasiekė ir taip toliau. Gerai, sakau, bet ta marketingis yra visa piramidė marketingo. Ir ten yra koks 80% žmonių, kurie yra procese, kurie gamina kažkokį tai marketinginį produktą, bet iš esmės darbas yra su teorijomis ir konceptais. Ir tik tai labai nedidelė dalis yra to praktiškumo. Klientų aptarnavimas, visi dalykai, jie yra aptarnauji, tačiau tai yra procesiniai darbai. Tokie, kur vyksta procesas. Tuo tarpu pardavimų vadybininkas jau yra labai orientuotas į tą rezultatą. Jis turi parduoti tiek ir dabar. Ir jeigu nueisime pas įmonės, kurios susiima pardavimais, mes iš karto jie pasakys, taip, taip, tik apie 20% žmonių gali būti gerais pardavėjais. Nes to praktiškumo, va, tokio, to poreikio tam pardavimui, jo tiesiog reikia. Bet yra tas 80% žmonių, kur tai nėra tokia kritinė savybė ir yra labai svarbu identifikuoti save ir pasirinkti pagal tai. Kitaip tariant, bet kokioje sferoje galima atrasti praktišką panaudojimą tos specialybės arba praktišką kryptį. Visiškai. Ir dar labiau, būna tokia šneka, žmonės pasižiūri į reitingus ir labai nori stoti į tuos vadinamus tyriamuosius arba research universitetus. Ir dauguma iš jų iš tiesų yra pakankamai teoriniai. Ir jeigu žmogus yra labai praktiškas, ir jeigu jo pažymiai yra geri ir jisai nori tenai stoti, jis turi 3 kartus pagalvoti. Ir šalyse, pavyzdžiui, kaip Olandijoje yra tie vadinami taikojo mokslo universitetai, Lietuvoje pati kolegijų idėja
juk yra taikomoji praktiškojo mokslo universitetai. Tik tai paskui, kai kolegijos vystės, jos panoro, kabutėse, panoro tapti universitetais, ir paskui jos truputį ta pati ta gera idėja pirminė, kad tai va būtų praktiškasis taikomasis mokslas tiem, kurie nenori teorijos, tie, kurie nori imti čia ir dabar, daryti, taikyti, kurie nenori ten kaip kosminiai laisvai didžiajam teatre skraido. Jie nori paprastų dalykų arba ir sudėtingų dalykų, bet taikomųjų. Ir tada jiems va tos mokymo įstaigos puikiai tinka. Dabar viskas taip yra gana persimaišę. Ir jauni žmonės nebekreipia į tai smarkiai dėmesio, nes gaunasi, kad kolegija, ne visos žinoma, bet taip jeigu bendroji nuomonė, na tai kolegija truputį ne taip gerai kaip universitetas. Jeigu galiu įstoti į universitetą, tai jau tada stosiu į universitetą, o ne į kolegiją. Tuo tarpu aš konsultuodamas labai dažnai rekomenduoju, matau, kad žmogus yra labai praktiškas, jam rekomenduoju, tau netgi labiau tiktų kolegijos tipo mokymo įstaiga, kurioje tu galėtum būti būtent praktiškai išsilavinimu. Ką daryti tiem žmonėm, kurie jau šiuo metu dirba, kaip galima suprasti, kad tu esi praktiškas ir tiesiog tai, ką tu darai, tau ne visai tinka arba trūksta tos praktikos tavo kasdienėme gyvenime ir darbe? Jeigu darbas ir rezultatas yra susijęs su tokiu darbo rezultatu, kuris yra, gali būti išmatuojamas kiekvieną akimirką arba kiekvieną valandą, kaip tu visą laiką gali pamatuoti savo darbo rezultatą objektyviais skaičiais, vienetais, kilogramais, kažkuo tai. Tai faktiškai yra tokia labai praktinė veikla. Ir tada toj labai praktinėje veikloje yra, tu turi pasižiūrėti, kaip tau ten sekasi. Na, tarkim, jūsų veikla. Bet jūs esat žurnalistas, jūs kalbinate žmonės. Iš vienos vietos pusės jūs puikiai turite visą savo grafiką. Ne, kiek jums dieną reikės, kiek jums reikės pasiruošti, jūs kaip ir galite išmatuoti. Tada iš kitos pusės dabar kažkas jums pasakys, nu, vat, su tuo pašnekovu jūs turite padaryti 5 kažkokius tai veiksmus, 7 kažkokius tai veiksmus. Koks yra rezultatas jūsų pašnekesio? Kaip jūs galite pamatuoti? Vat, kaip jums pasisekė pasišnekėti su pašnekovu? Jūs pasišnekėjot su pašnekovu. Žmonės laimingi, daugiau skambino, mažiau skambino, daugiau peržiūro, mažiau peržiūro, daugiau laikų, ne, arba tų mėgstamų tenais ten kokiuose socialiniuose tinkluose, mažiau. Bet bendrai paėmus, ne, tai nėra labai super praktiškas užsiėmimas. Jeigu yra žurnalistas, kuris rašo kasdieną po straipsnį ir jisai žino, kad jisai šiandieną turi parašyti 5 straipsnius. Iš vienos pusės labai praktiškas užsiėmimas. Mes turime parašyti 5 straipsnius. Tačiau iš kitos pusės, o kaip mes pamatuojame to straipsnio rezultatą? Na, parašė 5 straipsnius. Tai dabar vienos straipsnis yra toks, kitos straipsnis yra toks. Čia yra truputį gražiau, čia yra truputį mažiau gražu. Čia šitas labiau išplėtė temą, kitas mažiau išplėtė temą. Ir mes matome, kad žurnalisto darbas kaip po toks papuls į tą tokį daugiau su teorijomis, konceptais ir idėjomis darbą. Negu į tą tokio super praktiko, kur tarkim IT specialistas, ane, kuris programuoja. Jis įgavo užduotį, kad va šitas veiktų. Veikia. Bet, reiškia, bet ar, o jau tas, kuris architektas, kuris užsiima projektavimu to IT sistemų, jau jisai sugalvojo patį konceptą ir paskui žiūri, kaip kitas jį įgyvendins. Jau tas yra labiau prie teorijų ir konceptų. Taigi, kaip sakote, kiekvienoj srity tą galima pasižiūrėti, tačiau pačios specialybės dažnai yra truputį linkę būti labiau praktikės, praktiškos, arba labiau tos darbų su teorijomis ir konceptais. Ar gali žmogus atsigriebti to praktiškumo kitur, hobyje, ir tuomet, na, ne visai praktiškas darbas taip ir nebetrukdo? Žinoma, kaip mes kalbėjome apie gyvenimo meniu arba balansą gyvenimo, tai turiu pažįstamų, kurie dirba vadybininkais komercijoje, tačiau jiems be galo patinka grįžus namo sukišti rankas į žemę. Turi savo lysvę, savo daržą, savo gėles. Ten kitas sako, aš sako, turiu daržą, bet sako, va tik tokio dydžio. Aš klausiu jos, o sako, kodėl ne didesnį? Nu, sako, didesnio matai nebespėjo aptipdyti. Tai sakau, kiek jis yra? Nu, sako, kokie 2 arai. Taigi aš įsivaizduoju, kad žmogus turi 2 arų daržą pas save, kuriame ten yra visos įmanomos daržovės, prieskoninės žolės ir visi kiti dalykai. Ir kai tu matai, su kokia aistra žmogus apie tai kalba, tai tu supranti, kad iš to metu realizuoja 2 dalykus. Greičiausiai jo naturalistinis arba gamtinis intelektas yra pakankamai aukštas ir jam reikia tos prisilietimo prie gamtos, prie augalų, prie kitų dalykų. Tačiau tuo pačiu būdu jis realizuoja ir praktiškumą. Nes nepraktiškas žmogus, kuriam reikia gamtos, jisai norės būti miške. Jisai norės sėdėti po medžiu, gėrėtis gėlėmis, žiūrėti, bet jam gali nebūti jokio poreikio kišti rankas į žemę, pasičiupti kaupuką, išravėti pikdžolės, pagalvoti, kokią čia dar rūšį pomidorų pasisodinti. O kitam, tas pomidoras dar, nu, bus kas valgo, nebus, bet va pas procesas, kad aš pasodinau, ištraukiau, įroviau, įkišau rankas, jau tas. Ir taip, ir tada žmonės gali tą praktiškumą atskleisti savo to išklasinėje veikloje. Ir pagal tai mes kartais netgi ir matome, kaip žmonės yra linkę. Ar jie yra linkę
viską sugalvoti. Kaip sako, yra dvi kategorijos žmonių. Viena sako, mes sugalvosim ir eisim ieškoti, kas padarys. Ir yra kita kategorija žmonių, kuris sako, mes padarysim ir arba patys sugalvosim, arba eisim ieškosim, kas sugalvos. Tie vadinami darytojai ir galvotojai. Yra ir tie per vidurį, kurie gali ir patys sugalvoti, ir patys padaryti. Tai už tai tas praktiškumas nėra tokia absoliuti kategorija. Mes matome, aš taip sakyčiau, galbūt tik apie kokius 20-30% tų super praktikų, kurie gali 10 kartų sulaužyti daiktą instrukcijos neperskaitys. 26 kartus pasiklydo, bet klausia tik bailiai kelio. Nes aš turiu padaryti pats, čia ir dabar, savo rankomis ir taip. Jeigu galima suklysti, 12 kartų suklysiu, kur suklysiu. Jeigu galima peršokti, tikrai pabandysiu ir peršokti. Tokie žmonės yra linkę mokytis iš savo klaidų. Jie kol nepabandė, kad arbatinukas tikrai karštas plikom rankom, tol jiem jokie patarimai ir kiti dalykai negalioja. Ir yra tie 20%, kurie nieko nepradės daryti, prieš tai nepasiskaitė instrukcijos, nepasižiūrėjo Google, o ką dar galima būtų apie tai sužinoti, nepasiklausė ir nesurinkė visų nuomonių apie tai, ir kartais kaip nutinka, kad jie net nepradeda daryti, nes jau kas nors atsiranda nebeapsikentęs ir padaro tą darbą. Bet jie surinko visą konceptą, visą teoriją, visą istoriją ir sudėjo, kad kažkas galėtų tą padaryti. Ir dabar, kai mes sakom, kuris yra vertingesnis, bet teorijų ir konceptų mūsų gyvenimas negyvoja. Mes tikrai turime, tai sako, kad galbūt tai yra pirmumas. Tie, kurie yra super praktikai, sako, nesąmonė. Be mūsų tai niekas ir nevyktų. Jūs su savo tom teorijom ir konceptais skraidote ten padebesiais ir ten taip ir lieka viskas teorija. O kas darys tuos darbus? Na ir ta vidurinė kategorija, kuri supranta abi dvi pusės, jie sako, mes galime ir pagalvoti, ir padaryti. Tai tas identifikavimas leidžia tiek jaunam žmogui, tiek esantiam žmogui darbo rinkoje labai aiškiai pažiūrėti, kur aš galėčiau geriau tikti, kokios specialybės man geriau tiktų. Ir žmonės natūraliai yra linkę. Tačiau labai yra svarbu, kad jau kai jie natūraliai linkę, kai jau jie patenka į kažkokią aplinką, tai jie daugiau mažiau prisitaiko. Bet jie, kad ir specialybę pasirinktų tokiu būdu. Kai mes kalbam, kad reikia gauti specifinės žinias, kad jie ir mokymosi procese gautų tai. Nes tie, kurie yra labai teoretiškai, tai 20% labai teoretiškų žmonių arba labai su konceptais linkusių dirbti, jie paprastai labai gerai mokosi. Arba jiem lengviau mokytis. Ir jie įgyja išsilavinimų kiek nori. Ir jiem paskui atsiranda dalykas, kad na jau baigėsi, o dabar reikim dirbti. O jie dar tai būtų gerai truputį pasimokyti. Arba dar kažkur pažiūrėti. Ir jiems sunki ta dalis. O tie, kur super praktikai, jie kartais gali turėti labai aukštus gebėjimus. Iš tiesų ir gali pasiekti labai didelių aukštumų moksle. Bet dėl to savo praktiškumo jie nemato prasmės. Ir sako, nu nesąmonė čia kažkokia. Ir jeigu tik tai nėra pakankamai pritaikymo, nėra to taikomumo, jie meta mokslus. Ir dažnai jie neįgyja išsilavinimų, neįgyja specifinių žinių. Ir tada neįgyja specifinių žinių, nu kaip eina tuo labai sunkiu keliu. Viską bando išmokti praktikoje darbo vietoje, negaudami pakankamai tuo teorinių žinių ir konceptų. Taigi ir vieni ir kiti turi iššūkį. Tai vis tik taip apibendrinant, kada reikėtų savo tą praktiškumą įsivertinti? Jaunas žmogus 17 plus metų jau turėtų turėti suvokimą, koks vis dėlto jo yra tas profilis. Tas paprastai išryškėja apie 13-14 metus, kai susiformuoja visi intelektai ir prigimtis, apie tą laiką jau tėvai daugiau gali pasakyti, kiek va tas jaunas žmogus šitame kontekste yra labiau darbo su praktika arba labiau su teorijomis ir konceptais, nes jau matosi. Jau ar tave pakvietė kažką padirbėti ir jisai nulėkė į Google pasižiūrėti, kad taip, taip, taip ir tenais užtruko 2 valandas, ar jisai pasakė, instrukcijas skaito tik bailiai ir einam dabar čia kažką kartu padarysim. Kągi, tai dėkoju jums už jūsų įžvalgas ir jūsų komentarus. Na, o klausytojams, kurie klausėsi mūsų arba žiūrėjo mūsų pokalbį, priminsiu, kad laidoje Karjeros sakiniai bendravome su edukacinių bendrovių grupės Kalba, kūrėjų, profesionalių konsultantų karjeros vidurio mokslo klausimai, sertifikuotų Morris B ir Multiple Nature specialistų Ryčiu Jurkėnu. Tai ačiū jums dar kartą. Ačiū jums ir daugiau informacijos yra mūsų puslapyje kalba.lt, paskirasis brūkšnys akiniai. Na, o man beliko palinkėti gražios jums dienos ir iki kito karto. Karjeros akiniai. Laidą Karjeros akiniai pristato Kalba darnaus žmogaus centras.